Nu, taksistų sindromas, aš nenoriu čia žiais nieko. Bet yra toks tipas žmonių. Tarp kitko, dabar prisiminiau, mane vežė vienas taksistas ir žiūrėjo video žmogaus, kurio aš irgi mokinosi. Ir žiūrėjo, ir aš gal geras. Ir toks mane, wow, jis irgi žiūrė. Dabar prisiminiau. Bet visgi statistinis vienetas. Jie viską žino. Apie pasaulį, kas vyksta, ir tokia fanatinis toksai. Čia sindromas, tai yra tokių žmonių daug, ne tik taksistai. Sorry, su taksijai aš labai dažnai važinėjau su Uberiu po pasaulį, tiesiog labai daug. Tai, bet taksisto sindromas, tai tokia visa žinio, kuris tokiu su fanatiniu, tokiu tvirtų nuomonę išsako apie viską, žino apie mediciną, žino apie politiką, žino, kad turėtų būti prezidentai, žino apie verslą, apie pinigus, jis žino viską apie viskus. Bet keista tai, kad jisai nesupranta, kad iš tikrųjų nuomonė jinai nieko nereiškia. O kad tave klausytų, tas, kad tu būtum autoritėtas, tai reikia užsidirbti, užsitarnauti savo realiais pasiekimais rezultatė. Jeigu tu taksistas, nu, ką kalbėti? Ir labai keista, kad kodėl jie nėra kuklus. Kodėl, kaip pas tave uždarbio nėra, santykių nėra, atrodai kaip pulvių maišas, nieko nesupranti apie gyvenimą, išskyrus savo nuomonės, bet kažkodėl tą savo savimonę reiškia kairiai dešiniai, nors tu realiai gyvenime nesi nieko pasiekęs, esi niekas, niekam niekas ir nieko pasiekęs. Ir reikia prisiminti visiems, kas serga taksistų sindromą, kad kuklumas ne tai neskirta tik tai Dalai Lamai, tai skirta visiems. Ir gaila, kad dabar kiti padarė net uždarbį iš savo nuomonės išreiškimo. Nėra jokių gyvenime pasiekimų, bet jų nuomonė kažkam svarbi. Tas absurdas, jis juokingas. Jis juokingas ir jis, aišku, veda žmonės iš kelio, bet, nu, aišku, kiekvienas pasirenka, ką žiūrėti pats. Todėl nesirkit taksisto sindromų, lavinkit save, mokinkite, supraskite, kad kiek jūs nebežinotumėt, visada negana. Ir naudokitės Dalai Lamos kuklumų, paprastumų, priėmimų ir gyvenimas bus kitoks, jis taps kitoks, geresnis jums.